Noriu pristatyti Xperia XZ. Tai yra modelis, kuris papildė X-o seriją, kurių mes bandėm ir X-ą, ir X-Performance. Jisai truputėlį padidėjo. Ekranas dabar yra jau nebe 5, o 5,2 colio. Be to jų pasiūlė tris spalvas. Čia juodas, klasikinis, yra dar sidabrinis ir tamsiai mėlynas. Atsirado specialus režimas Battery Care, kuris labai įdomiai elgiasi. Jeigu tu suprogramuoji maždaug savo prabudimo laiką, kai tu užtatai krautis, jis pasikrauna iki 90%. Ir paskui, kai lieka pusantros valandos iki tavo prabudimo, pabaigia krauti iki galo. Tai yra geriau baterijos gyvenimui, jinai tiesiog tampa ilgamžiškesnė. Pagerėjo kamera, atsirado papildomus vienas lęšis ir infraraudonų spindulių sensorius, kuris leidžia beto lazeriukas, greičiau fokusuoja, turi geresnę stabilizaciją dėl patobulinimo optinės sistemos. Na vat, taip atrodo Xperia XZ.